51 psalmė. Choro vadovui. Dovido psalmė, atėjus pas jį pranašui Natanui po jo nusidėjimo su Batšeba. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo, sunaikink mano maištingus darbus. Kas kart nuplauk mano kaltę, apvalyk mane nuo mano nuodėmės. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu, ir mano nuodėmė man nuolat prieš akis. Tau nusidėjau tik tai tau, ir padariau, kas pikta tavo akise. Tad esi teisus, kai mane kaltini, ir teisingas, kai savo teisme mane pasmerki. Aš gimė su kalte, ir mano motina mane pradėjo su nuodėme. Tu trokšti tiesos ir nuoširdumo, todėl mokyk mane išminties lyg širdies gelmių. Apvalyk mane izopu ir būsiu švarus. Nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmo ir linksmybės žinę. Ir kaulai, kuriuos išvarginai, te pradžiunga. Nugrėžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltes. Sukurk man tyrą širdį, Dieve, ir atnaujink manyje ištikimą dvasę. Nevaryk manęs nuo savo artumo, nenuimk nuo manęs savo dvasios šventos. Leisk man vėl džiaugtis tavo išganimu. Te palaiko mane nori dvasia. Mokysiu nedorilius tavo kelių ir nusidėjėliai sugrįš pas tave. Išlaisvink mane iš kraujo kaltės, Dieve, mano išganimo Dieve, ir mano liežuvis mėgausis tavo teisumu. Viešpatie, praverk mano lūpas ir mano burna skelbs tavo šlovę. Juk aukomis tu nesigėri. Jei atnašaučiau deginamąją auką, tu jos nepriimtum. Tikra auka Dievui, susigraudinusi dvasia. Tu, Dieve, nepaniekinsi širdies susigraudinusios ir atgailaujančios. Būk dosnus Sionui iš savo gerumo ir te būna atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau patiks teisios aukos, deginamosios atnašos ir deginamosios aukos. Tada jaučiai bus atnašaujami ant tavo aukuro. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip tai buvo pradžioje, taip dabar ir visados, ir per amžių amžius. Amen.